Sveiki, šiandieną aš jums pristatysiu keletą pilofreso pratimų. Pirmas pratimas būtų susirietimai, siekiame alkūnėmis kelienukus. Įkvepiam, iškvepiam. Pasirinktas variantas būtų susirietimai, siekiant skirtingą kelienuką, įkvepiam, iškvepiam. Ir įkvepiam, iškvepiam. Pabaigai būtų susirietimai, trumpi, neatkeliant menčių, tai iškvepiam, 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 iškvepiam. Siekiame į priekį, galime rankutės laikyti prie ausyčių ir trumpus susirietimus daryti. Pabaigai būtų rankytės ištiestos, dubuo pakeltas ir prasitempimas. Giliai įkvepiam ir iškvepiam.